Sveiki, bičiuliai, nu ką, aš vėl kelyje, bet šiandien, tiksliau, vakar gavau staigų skambutį ir sako, ar tau tiktų šiandien, jeigu šiandien atliktume tau tyrimą, nes kadangi aš turiu pečių problemų su kairiuoju pečiu daugiau jau negu keli metai, tikrai nežinau, kas jam yra, vieni kineziterapeutai sakė, kad gali būti trūkus peties kapsulė, kame tada reikėtų operacijos, kiti tiesiog sako, reikia ten sustiprinti ir panašiai. Be žodžiu, jaučiu skausmą, kai ranką rotuoju, suku ir jau taip labai daug laiko. Ir tai va šiandien lėkiu, šiandien jau Vilniui ir lėkiu į Efidėją ir padarys man magnetinį rezonansą. Galiausiai, tada iš dalies viskas bus aišku, nes jie viską mato. Aišku, daug kas sako, gali ten pradžiui pasidaryti tomografiją. Šiaip daugiau pas kineziterapeutą sako, pavaikščiot gali. Taip, gali, bet iš dalies tai visur gaunasi toks kaip laiko gaišatis, nes kiekvienas specialistas jisai spėlioja. Jisai spėlioja, kol tiksliai nemato, kas yra. O su MRT tu matai viską, apskritai viską, ir nesigauna tos užtemptos gumos. Nereikia be tau spėlioti ir iš karto su rezultatais varai pas gydytoją, jis tau tiksliai pasakys, ką ir kaip daryti. Arba chirurgą. Nu va, kaip ir čia atrodo. Temperatūra. Normali temperatūra. Čia vykit, prašau. Sakykit, dar pavardę ir gimimo metus. Valujevičius, 94.07.20. Gerai, jums reikia pilnai nusirengti, lieka tik tai apatinė ir kojinės. Laikrodžių papuošaliukų jokių negali būti. Kaukė ir pirštinės lieka, gerai? Gerai. Kad tu viską į spintelę užrakina, traktą paimat ir išeinat, gerai? O čia yra vienkartinis drabužėlis ir randu čia ant kojų. Supratau. Gerai, dėkui. Okay. Šitą tyrimą dariausi prieš Dunojų, bet dariausi kairio kelienio. Tai daug apie jį sužinojau. Bet dariau Kaune, šį kartą Vilniui. Jei, visai gera pižama. Galėčiau namuose. Nešiot. Let's do this. Pamiegojau. Dabar varau aprodys dar visą ten laboratoriją su sportininkais, ką daro. Ir paskui turėsiu konsultaciją su gydytojus. Žiūrės mane. Žodžiu, gal kažką daugiau išsiaiškinsiu apie save. Mes čia kaip ir testuojam įvairių visų sportininkus. Tai pritaktyvą turim ir slidininkam, ir šiandien kaip tik turim ir kluotojus, tai va čia jie dabar darys. A, ir kluotojus, ačiū kluotojus, nu jo, ačiū kluotojus. Konceptas šitas. Jo. Ten yra baidarininkų. A, aha. Baidarininkai arba kanojininkai gali ten šituo aparatu dirbti. Čia irgi galima šito mūsų tekelių, bet bėgikai, aišku, čia bėgikai, jikai, visi čia dabar tie mėgėjai labai, jiems ten tuos, ypač tą VO2 makslą nusistatinėti ir ten kas kaip, bet galima ant šito tekelių ir slidininkus galim testuoti su rietslidėm, kadangi jiems užtatys į toks platus, kad būtų rietslidėm. A, supratau. Bėgikam tai čia, kad šitas tai juokaujam, kad čia galim ir komandą kartu pratestuoti su šito. O čia turim šuolio platformą. Tai šitas irgi yra, va ten irgi filmuoja kamerą iš priekio ir iš šono, tai irgi žiūrim netolygumą, kaip nusileidžia, kiek pašoka, kokia yra ten... Kokie niuansai pa žmogu. Beveik kiekvienam pagal skonį, nors dar plaukikų neturim kaip kankinti. Tai... Basinėlė ir kokio nedidelio. Laukiam dar vieno tokio kankinimo įrankio, vadinkim taip, tai plaukimo treniruoklis, vadinkim taip, tai... Tai kad nu, tą patį judesį galėtumėm atkartuoti ir žiūrėti realiai kaip, nu, nevažiuojant dviračių, bet maždaug plaukimo, kuo artimesnė veikla ir tada žiūrėti tą maksimalų degunės suvartojimą, slenkščius, nu, kardiogramos plaukiant dažniausiai niekas neužsirašinėjo, nes yra kiti standartizuoti variantai. Mm-hmm. Ir po to tokie, nu, baziniai kaip jau ten
svorio nustatymas su visa kūno sudėties analizė, kur ten kiek riebalų raumenų, sausų medžiagų, reakcijos greitis, judesių dažnis, plaučių tūris, šuolis, sprogstama jėga, simetrija, kiek ten viena koja, kita koja atsispiria, kiek simetriškai leidžiasi. Labai sveiki. Sutrukdysiu? Ne. Kraujo tyrimai, magnetinis rezonansas, echoskopijos, žodžiu, taip realiai galima pakankamai stipriai. Viską ištirt? Nu, visko negalim, nes tikrai yra prigalvota tų tyrimų tiek, kad nu, čia jau... Nereik tiek žinot žmogui. Dar kartą pabandom. Spaudžiu alkūnės prie šoną. Nu, yra viskas. Jo, pirmas klausmingesnis. Į išalę pirkės. Jo, jo. Man tas rotavimas labai ypatingai. Aš trauksiu, jūs mane leidžiat sakyti taip, kad... Čia? Bicepsas nereaguoja. Čia nelabai jo. Bet kurtinę tai stipriai remontuot reikės. Jo. Nes... Kiek susitraukus? Aš seniai nenačiau to. Jo, mano treneris irgi jogės, sako, dar truputį ir galėsiu su pečiais ploti. Kokios žinios? Neblogos. Nu va, bent kažkas geresnio. Ką mes turim, ko negalim pakeisti, tai yra, žodžiu, lūpa truputį degeneruota, bet neplyšusi. Liuks. Aiškias, operuoti nėra ko. Jo. Bet dabar žiūrim į mentę iš šono. Jo. Gali būti vienas, antras, trečias tipas. Nu, tu vėl, nuo autorių priklauso. Bet žodžiu, smagiausia toks arba toks, kur, nu, gal tas dar irgi neprovokuoja, nes jeigu kuo turim aštresnį kampą, čia va taip... Mentės, ne? Jo, yra mentės atauga, vadinkim tai. Ir jinai gali įvairios formos būti, o po ją praeina rotatorius, romo, kuris suka, nu, padeda sukti ranką, ne? Tai, jo. Tai gali būti, kad, tarkim, daugiau spaudžia, daugiau dirgina ir... Kampuotas. Nu, taip, jis yra tokios formos. Jau mes jo pakeisti, nu, kaip galim, bet jau jį reikia realiai nupjauti. Tas buvo ir prieš 10, ir ten prieš 15 metų ir, nu, ilgainiui gali duoti, kuo daugiau tos apkrovos, tuo galbūt gali duoti ir... simptomų, bet labiausiai skrenta į akis, tai šita atauga jo. Ir tarpas čia. Šitas tarpas, ne? Jis yra per mažas. Ką reiškia per mažas? Tai yra tam tikros normos, į kurias lyg ir reikėtų pataikyti, kad mes sakytumėm, kad ten praeinantis raumenis oriai gyvena. Jeigu ten tas tarpas mažesnis, iš karto nu, raumeniui sunku prasispraust. Jo. Jis ten maikšto vis tiek, juda pirmyn atgal, jis ten gyvena ir tiesiog jį labiau brūžina. Tai kadangi jūs jaunas, nu, tai dar nespėjo, bet 50 dažniausiai būna savaiminiai plyšimai, nu, 60 galbūt, nes jau ten, nu, tiesiog nebeiškenčia gyvenimo naštos vadinimo. Jo. Na? Tai, bet šitas yra tvarkoma. Jau pratimų metu, rehabilitacijos variantas. Jo. Nu ką, viskas. Rezultatai kaip ir aiškus. Tai po skalpelio gulti nereiks, ačiū Dievui. Tiesiog pratimai, rotaciniai pratimai, žodžiu, stiprinti nugaros mentes, kad, nu, kaip sakoma, reikia man krūtinės lastą ištampyti. Išplėšti. Tai tokie dalykai, šitos dalykus ir anksčiau žinau dėl savęs, nes vis tiek, kai dviračiu keliaujate, krūtinės lasta sutrumpėja, susitraukia, bet nu, galvau, kažkas dar čionais yra rimčiau dėl mano pėties, bet nu, čia tiesiog daugiau problemų, viskas sukrito į vieną ir tiek žinių. Atgal į namus. Atgal į mūsų, ai beje, afidėja davė dar man tokį kainoraštį, sakė dabar visą sausio mėnesį
labai daug teikiamom paslaugom, čia daug daug procedūrų, paslaugų, konsultacijų ir panašiai 50%. Tipo Black Friday, bet čia Black Month gaunasi. Tai just in case, kam va reikia tokio tipo tyrimų ir panašiai, ir čia dar visko plačiau. Nuo vargstamumų testų iki krūvio mėginių ir visų kitų analizių, tai žinokit, galite nuėti į FID puslapiuką. Yes, nereiks po skalpelių griūt. Šiaip jau taip bijojau, kad gali kažkas būti su kapsule ir nu, gali reikėti operacijos. O operacija, nu, patys, kaip žinot, gal ir nebūtų komplikacijų atsistatymas. Mėnesis, du mėnesiai. Tai jau kaip dėl kelionės viskas prasitempė. Nu, tai daug reikalų. Bet kaip ir daktaras sakė, iki operacijos, nu, dabar nereikės gulti po skalpeliu, jet, tipo, kol kas, bet, nu, reikia visą laiką save prižiūrėti ir visą laiką atsirebelituoti, atsistatyti po kelionių. Bet džiugu tai, kad realiai šitie visi pratimai, ką aš turėčiau daryti, tai aš juos galiu daryti ir kelionės įgoje, tai tas patogu. Nėra kažkokio tokių labai labai specifinių dalykų, kurių kelionės įgoje negalėčiau daryti, pastovi daryti. Ir visą laiką kūną, ypač tos raumenis, kurie gauna daug krūvio, pratampyti. Tempti kiekvieną dieną. Ir sako, tikrai tavo kūnas atsidėkos už tai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ugnikalniai iš mano sąrašiuko. Atėsiu sąrašą dabar iš činių. Tai žodžiu, dabar kiekvieno ugnikalnių žiūrinėjusi ir žiūriu, ar ta prasme įmanoma jį įkopti vienam. Ar būtina imti ekspediciją, ar būtina mokėti gidams, ar tą galima padaryti solo, kokios sąlygos. Nu, ta prasme, man reikia šitos dalykus išsiaiškinti. Vien tam, kad išsiaiškinčiau, kiek man kainuos alpinizmo biudžetas, kiek turėsiu sumokėti pinigų nu, gidams. Bet kol kas, iš tų šešių ugnikalnių septynių, tai nu, šitas yra Vilarikas, skaitos aktyviausias, tiesiog primityviai pasirašau informaciją ir video arba kažkokį linką apie tą ugnikalnį. Vilarikai yra Čilės aktyviausias, Laskaras yra pavojingiausias, šiaip skaitosi šiaurės Čilės ugnikalnis ir nemažas virš 5 km, bet į visus šitos ugnikalnius galima įkopti solo. Ir beveik visos trunka arba dieną, arba vieną, dvi dienos. Tai kas iš tiesų visai tenkina, fainai. Ekskursijos dažniausiai apie 110-130 eurų kainuoja. Ir dažniausiai tą kainą viskas įeina. Ir suvežiojimas, ir maistas, ir nakvynė. Nu, žodžiu, viskas. Bet beveik daug kur galima vienas gali kopti. Na ir šiandien taip gavosi, kad sukrito visi daktarai, nes šiandien dar varau polikliniką, tai paskiepis nuo stabligės, nes sako šeimos daktarė, šiaip kas 10 metų, nes užsiminiau, kad aš noriu siuntimo pas chirurgą arba pas, kad atliktų echoskopiją dėl mano pado, nes aš kaip pradėjau keliauti Dunojumi ir gal pirmąją savaitę aš turėjau tokį gan komplikuotą baidarės persinešimą. Dar kairį padą prasidūriu kažką. Kraujas bėga. Reiks dezinfekuoti. Turiu peroksido. Ir dar, kadangi kelionės pradžia, tai nepagalvojau. Aš lipau už baidarės į drumzliną vandenį be sandalų. Ir jaučiu į kažką taip susmeigiau labai smagiai koją, į padą sulindo kažkas, išsitraukiau, man atrodo, buvo ten, gal medžio gabalas, kažkas tokio, ir užgyjo, bet paskui po savaitės dviejų pradėjau jaust, kad darosi guzas po odą. Ir dabar va jau praėjo beveik apie pusę metų po to karto, tas guzas vis toksai užaugo, sukietėjo, bet aš kai jį spaudžiu, man jis skauda, tai gal ten kažkokio pasidarė, nežinau, kapsulė viduj, kažkoks pūlius, kurį reikia prapjauti ir išleisti. Aš tai bent jau įsivaizduoju. Sako, atvaryk, nueisi pas chirurgą dabar,
apžiūrės ir tuo pačiu va skiepą gausiu nuo stablygės. Būsiu pasiskiepęs 10 metų į priekį. Gerą dieną. Valujevičius, Aurimas. Nu va, nuo difterijos ir stablikės ten vienas skiepas eina, padarė skiepą. Chirurgas apžiūrėjo pėdą, žodžiu, chirurgas mane žino, iš afidėjos daktaras irgi mane žinojo. Žodžiu, kuo toliau, sako, o, tai tu ir čia tas, kur plaukiai dunoji. Jo, sako, tas pats. Tai matysim, sakė, gal čia tiesiog surambėjus tau sausgyslė ir nieko nereik daryti, o gal svetimkūnis ir reikės pjauti. Tai porą savaičių bėgė, dar pasidarysiu papildomai tyrimų. Bus aišku, reikės amputuot koją ar nereikės. Nu va, tai dabar jau beveik antra nakties ir susirankiau visų 13 ugnikalnių informaciją. Šiaip nemažai pražiūrėjau YouTube'o, nemažai pražiūrėjau visokių straipsnių, forumų. Tai iš tų 13 ugnikalnių beveik visus galima kopti pačiam. Kiti kopia vieni, kiti kopia su draugu, kiti kopia su organizacijom, su gidais. Kiti net dviračius užsitempia ant viršukalnės. Ojos del Salado aukščiausias ugnikalnis pasaulyje. 6800 metrų virš jūros lygio ir jie net sugebėjo dviračius tenais užsitempti. Tai... Jo, finale pasibaigiau visus ugnikalnius. Tai tiesiog labai primityviai pasižymėjau... kad galima solo kopimas, tarkim viena diena, arba nežinau, tenais kelios dienos, viena, dvi diena, ir kiek nuo ekskursija, jeigu neradau informacijos, tai tiesiog pasirašiau x euro. Tai tas dalykas, tai iš 13 ugnikalnių, dar šiaip kai kurie sekėjai man atsiuntė net PDF-inius failus, kur yra Čilės aktyviausi ugnikalniai, dar reikės pasipildyti. Bet kas gerai, kad iš tų 13 ugnikalnių turbūt koksai 10 ugnikalnių, ar 9, ar 10 ugnikalnių, kuriuos tu gali padaryti per vieną dieną. Per vieną dieną anksti ryte pakilti ir paskui nusileisti. Ir jie įvairiai 2, 3 kilometrai, 3,5 kilometro, taip kad tas gerai, patogu. Ir kokie 2, 3 ugnikalniai, dėl kurių toks va yra tas klaustukas, ar rimti gidus. Tai ten 5-6 km va altitudė. Bet tikrai mačiau žmonių, kurie vieni arba su antru draugu užkopė į tokius ugnikalnius. Tai man didelis stimulas, kad aš galiu irgi tą vienas padaryti. Ir tie 9 ugnikalniai, kuriuos gali kopti vienas per vieną dieną, tarsime, ir gali kopti vienas. O tas yra bonusas. Žinoma, tu gali imti gidą, kuris kainuoja apie standartiškai apie 120-130 eurų. Bet čia būtų žiaurus challenge'as į visus ugnikalnius sukopti pačiam vienam. Tai jo, čia būtų geras. Taipogi gavau komentarą, ar man pavyks tokiam aukštyje pakelti droną dėl išretėjusio oro. Tai aš mačiau video, kaip žmogus pakėlė vieną ugnikalnio viršukalnį. Tai buvo 5 km 800 metrų ir pakėlė. Praskrido. Tai manau didelių problemų neturėsiu. Gali būti tiesiog didesnė problema vėjas. Nes jeigu bus vėjas, tai žinokit 5 km gali nublokštą droną. Bet kartais būna 5 km štilius. Niekad nežinai. Bet kas liečia oro
oro išretėjimo, tai va, iki 6 km realiai galima kelti droną. Gerai, bičiuliai, einu ilsėtis, tai jeigu dar turit kažkų pastabų, komentarų, parašykit, tikrai perskaitysiu. Ir ačiū, kad prenumeruojat mano kanalą. Iki rytojaus.